Premjeras Saulius Skvernelis šiandieną laidos svečias. Labą vakarą, premjerė. Labas vakaras. Ar jūs sutiktumėte, nes man tai taip atrodė, žvelgiant iš šono, sakykime, kad apie kalbant apie derybas, nebuvo jos gražios? Jos nebuvo lengvos, pirmiausia, tai ir visi suprantam tas derybas ir situacija, kad tai yra tokia situacija iš reikalo. Vis tiek yra atsakomybė prieš valstybę, yra atsakomybė prieš rinkėjus, yra lygia metai laiko iki sekančių Seimo rinkimų ir palikti likimo valiai visą tai, kas yra, tikrai matyt, būtų neatsakinga, dėl to tos derybos ir koalicija, jinai kuriama, nenoriu sakyti lipdoma, bet kuriama pakankamai sunkiai ir na, tos iš šalies kartais pažiūrėjus atrodytų aistros verda ten, kurių tikrai galbūt ir nėra, bet svarbiausia rezultatas, jis turi būti, bet kokiu atveju jisai bus, vyriausybė bus, jinai bus veikianti, veiksminga, ir dabar tik tai matyt tas procesas, kuris vyko, jis galbūt gerai, kad nebuvo greitas, nes greitas dažnai būna nelabai kokybiškas, mes praeitą pasirašėm koalicijos sutartį labai greitas iš 2016 metais, bet tikrai nebuvo labai ideali. Tai dabar manau, kad daugiau aiškumo, daugiau atsakomybių, daugiau galbūt konkretumo ir matysim, kaip seksis toliau. Jūs pats ne nuo pat pradžių dalyvavote derybose, nežinau, gal jūs ten kažkur tai neviešai ir dalyvavote, bet taip tokios lyderystės tai ėmėtės paskutinės savaitės. Nuo pat pradžių derybose ir tikrai mūsų toks buvo sąmoningas sprendimas, kad nuo valstiečių frakcijos derybininkai nebus nei ministras pirmininkas, nei frakcijos pirmininkas, tie žmonės, kurie na, tą sakykim, derybinį darbą, o pozicijos, gairės, ribos, atsakomybės, norai buvo labai aiškiai išsakyti, sudėlioti, norėt mano komandą ir aš pats stebėjome, kad tikrai tie lūkesčiai ir noras, ypatingai kalbant apie 20 metus ir jų biudžetą buvo labai labai išpūsti, tai irgi natūralu, Seimo rinkimai artėja, tai mūsų tikslas buvo labai aiškiai, kad nebūtų nukrypta nuo vyriausybės programos, nes jinai nebus keičiama, pildyti tik tai priemonių planą ir tomis priemonės, kurios yra mums labai svarbios, kaip vyriausybė, įgyvendinant ir tęsiant reformas ir laikantis asmeninio atsakingo finansų tvarumo principų. Tai esu nuo pat pirmos dienos, net ir tas 5 dienas, kada buvo atostogose, tai ir telefonas, ir kompiuteris buvo šalia, ir procesai vyko visą laiką. Aš kodėl taip sakau, nes kai kurie koalicijos partneriai sako, va čia ir buvo klaida, kad Saulius Skvernelis aktyviai nepasijungė į tas darybas nuo pat pradžių, ir kad galbūt tie visi ledai pajudėjo tik tai, kada jūs pats ėmėtės lyderystės, jūs netgi dėl to buvote šiek tiek ir kritikuojamas, kad na, trūksta jums tos lyderystės šitoj situacijoje, jūs liktai neprisiemat atsakomybės. Ir Madaiva, labai dažnai mes girdime ir politikus, kurie pasisako, galbūt ir mažiau žmonės girdi, kad vat mes galime, mes čia padarytume geriau, mes padarytume kokybiškiau. Tai buvo tokia galimybė suteikta ir pademonstruoti savo gebėjimus, įgūdžius, politinę patirtį, profesinę patirtį. Ir manau, kad tai pavyko, jeigu buvo kokie nesklandumai, tai, kaip jau minėjau, buvo suorientuota, sureguliuota ir pataisyta ten, kad jų nebūtų. Tai, mes supraskime, norisi, kad į tą procesą būtų traukta kuo daugiau žmonių, nes žmonės, ypatingai kalbant apie didžiąją frakciją, didžiausią frakciją, jie jaučiasi kartais neįvertinti, neįtraukti į procesus. Tai tokios galimybės buvo suteiktos. Gerai, čia tarp eilučių, kas norės tą supras, ką jūs čia norėjot pasakyti. Jeigu mes kalbėtume, aš ką jūsų pradžioje ir paklausiu apie tas negražės derybas, kas iš šalies atrodė taip, kad iš tikrųjų vyksta kažkoks mūšis, kova dėl postų, kaip pasimti kokią ministeriją ir taip toliau ir taip toliau. Kai kurie koalicijos partneriai, tarkim tie patys galbūt konkrečiai kalbėkim socialdarbiečiai, nemanot, kad jie tiesiog na, viršijo savo visas ribas ir visas raudonas linijas tose derybose peržengė ir čia buvo tokie labiau netgi ultimatyvūs reikalavimai šitoje situacijoje? Na, galbūt vėlgi ta retorika ir ta vieša erdvė yra viena, o pats darbinis procesas yra kitas. Mes irgi turim suprasti, kad politika, ypatingai galbūt tos politinės jėgos, kurios nėra labai įtakingos arba neturi tokio rinkėjų pasitikėjimo, jos nori pasirodyti galbūt labiau reikšmingos, svarbios.
ir kelti tam tikrus, na, jų lūkesčius, atitinkančius reikalavimus. Ir kas nuo pat pradžių buvo pasakyta, kad apie postus kalbos būti negali pradžioje. Tai yra, mes ir sutarėme. Tai yra, kaip minėjau, programa nėra keičiama, tai vadinasi, galima keisti priemonių planą ir tas, arba įdėti naujas priemonės, kurios labai svarbios kiekvienai politiniai jėgai. Bet visą laiką tas prasimuždavo. Ir ypatingai viešoje erdvėje postas, pozicija kokia nors. Tai mano pozicija kategoriška buvo, ir dabar dar galiu tą patį pasakyti, niekada jokių postų dalybų ir prekybų čia nebuvo, nėra ir nebus. Bet atsakomybės rytis, kurios norės, turi būti pagrįstos, dėl ko reikalinga daryti vieną ar kitą pokytį. Tai aš bent jau tokių argumentų, jokių svarių negirdėjau, kad Valstiečių ir Žaliųjų sąjungai reikėtų atsakyti socialinės apsaugos valdymo srities. Pokyčiai padaryti rezultatai ir matomi dabar, ypatingai bus matomi vėliau, kad jau vertins tą reformų išdavoje gautą statistiką. Ir pasakyti, kad žinote, duokite mums, gal mes dar geriau padarysime, tai yra, buvo tokia galimybė anksčiau, ir ta pati politinė jėga turėjo ministeriją ir tą atsakomybės rytį reikėjo daryti ir galima padaryti, galbūt ir galėtų geriau padaryti, bet tai yra rizika. Aš manau, kad šitą atsakomybės rytis mums labai svarbi, kaip pačiai vyriausybė orientuota į socialinių klausimų sprendimą, dėl to nemačiau argumento, kodėl reikėtų sakyti, kad vat, arba duodat mums šitą ministeriją, arba viskas baigta. Na, tai nėra argumentas, dėl to ir liko šita atsakomybės rytis mums kaip labai svarbi ir taip turi būti. Na, galbūt, kalbant apie tam tikrus ultimatus, man irgi visiškai nepriimtina. Visiškai nepriimtina, kategoriškai, aš tai išsakiau, kada bandoma suvesti į sutarties pasirašymo sėkmę arba nesėkmę Viktoro Pranckiečio atleidimo klausimą. Jeigu Viktoras Pranckietis bus atleistas, tada sutartis koalicinėje galioja, jeigu ne, negalioja. Bet kažkodėl nekilo klausimų, jeigu Seimas nepatvirtins ministro pirmininko kandidatūros. Tai sutartis galios ar ne? Tai mes su tokiais ultimatumės pareiškimais, man tikrai yra nepriimtina, ir negali tai būti netgi koalicijos derybų ašimi Seimo pirmininkas ir personalė. Bet tai buvo? Tai dėl to aš ir savo nuomonę ir viešai pareiškiau, ir dar kartą galiu pakartoti, tai nėra priimtina ir tai nėra pagrindinis ir esminis dalykas, dėl to manau, kad vėl pavyko gražinti į konstruktyvų derybų kelią ir mes turime kalbėti pirmiausia tai programiniai dalykai, kaip minėjau, jie asmeninis dalykas, toliau vyriausybės formavimas ir atsakomybės rytis ir mano supratimu trečiame etape pozicijos ir atsakomybės rytis Seime. Nuo Seimo pirmininko, komiteto pirmininko iki komisijos pirmininko. Bet gerai. Nuosekliai šitos etapus reikėtų ir praeiti. Gerai, bet tai gerai, pradėkim, sakykim, Seimo pirmininko pozicija memorandume buvo įrašyta, kad jinai atitenka socialdarbiečiams, ar ne? Tai jie neveltų kėlė šitą klausimą. Na, matyti, aš ir nenorėčiau šiandien tų sąmoktų teorijų dar atskleidinėti visą kitą. Klausimus irgi tikrai yra, kaip sako, tarp eilučių palikim. Ar jiems atitenka, ar jiems pasiūlyta buvo, kad atitektų tą poziciją. Tai va čia klausimas yra atviras, bet jis, kaip minėjau, negali būti esminis. Ir tai procesai kitokie yra. Jeigu politinė partija, kuri delegavo vieną ar kitą asmenį poziciją, šiuo atveju kalbėtume apie Viktorą Pranckietį. Jis yra Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos narys, partijos narys, nes jis yra deleguotas pagal ankstesnę koalicijos sutartį į šitą poziciją. Man atrodo, kad logiška būtų, jeigu partija, politinė partija, kuri delegavo partijos taryboje, suvažiavimu, nežinau kur, nusprendžia, kad dabar nauja sutartis yra kitokia savo turiniu ir nėra jokių priekaištų, aš manau, kad didelių priekaištų Viktorui Pranckiečiui tikrai sakyti nelabai kas ir gali, mes tikrai kiekvienas esame ir klaidų pridarė, nesam tobuli ir galima kiekvieną funkciją atlikti gerokai geriau, apie kiekvieną sakau, nuo savęs iki Viktoro Pranckiečio, bet tas procesas taip ir turi būti padarytas. Gali būti taip, kad žinote, Seimo pirmininko pozicija, atleidimas jo tampa esminių klausimų dėl tolesnės politinės situacijos šalyje. Tai aš manau, kad būtent taip bus ir elgiamasi ir bus pasirašyta, ta sutartis, kuri yra pasirašyta, jinai bus įgyvendinta nuosekliai. Yra, kaip minėjau, esminiai programiniai dalykai, vyriausybės formavimas ir Seimo formavimas. Jeigu kažkuriame etape
kažkas nepavyks, nes, sakykime, Seimas nepritars ministro pirmininko kandidatūrai. Mhm. Tai tada tos partijos, kurios yra sudarę koaliciją, ir nuspręs, ar sutartis nutrūksta, ar ieškomas kitas kandidatas, ir tada Seimas tvirtina arba netvirtina. Taip lygiai turi būti ir su Seimo pirmininko. Ateisas etapas ir tada visgi, na, dėlionės politinės dažnai būna kitokios, bet jos turi būti argumentuotos. Na, šiandien iš tiesų situacija pakitos nuo 2016 metų ir tai yra logiška, kad viena iš pozicijų gali atitekti antram pagal dydį partneriui. Na, tas dydis, aišku, labai skirtingas yra tarp visų kitų. Bet tai turi būti padaryta civilizuotai, labai aiškiai, argumentuotai. Galbūt ir politinės partijos argumentų neužteks. Ir politinė partija delegavosi Viktorą Pranckietį nuspręs, kad ne. Visgi proporcijos yra sumažėjusios ir valstiečių, bet lygiai taip pat ir socialdarbiečių yra kiti negu buvo 2016 metais. Ir galbūt tai nebuvo socialdarbiečių, tai buvo socialdemokratai. Ir buvo didesnė frakcija gerokai. Taip, taip. Ir galbūt visgi turi likti valstiečių atsakomybės rytimi, tada jie turės spręsti, kokią kandidatūrą, koks žmogus galėtų būti partijos deleguotas tenai. Bet aš tikrai pritariu, kad tas labai akivaizdžiai matėsi ir galbūt dar labiau matėsi viešoje erdvėje negu tuose procesuose. Na, klausimas buvo padarytas iki nepriimtino, sprendimo Viktoras Pranckietis. Esminis dalykas.